Sveiki gyvi. Šeimos klausimas nepaprastai svarbus, todėl mes antrą sekmadienį vėl gilinsimės į šeimos klausimą pamaldų metu ir tęsiu seriją šeima ant uolos. Šį kartą gilinsimės intimumo klausimą. Ir mūsų kultūroje intimumas, seksas yra labai išaukštintas ir dėl to mums labai svarbu kaip krikščionims pažvelgti į šventąjį raštą ir ieškoti atsakymų, ką Dievo žodis kalba apie intimumą, apie seksą. Kokias ribas nustato, ką daryti žmonėms, jeigu jie yra sužeisti šitoje srityje, kaip elgtis, jeigu tas intimumo klausimas, intimumo problema nėra išspręsta mums, kaip Kristuje mes jį galime išspręsti. Taigi ateikite sekmadienį į Evangelinės bažnyčios pamaldas ir gilindamės į Dievo žodį, bandysime iškoti atsakymų bei aukti kaip krikščionis mūsų tikėjime. Laukiu kiekvieno iš jūsų. Sekmadienį 11 val. Panevėžio Evangelinė bažnyčia. Iki susimatymo ten.